Gerbiamas pirmininkė, ponios ir ponai, 4 metus trunkantis Darfūro karas neleidžia tikėtis, kad kariaujančiose šalyse bus laikomasi žmogaus teisių. Nors atitinkami dokumentai pasirašyti, prisimti įsipareigojimai nevykdomi. Per karinį konfliktą Darfūre žuvo apie 200 tūkstančių žmonių, 2,5 milijono provincijos gyventojų tapo benamiais, šalyje tvyro chaosas ir valdžios savivalė. Aš norėčiau atkreipti dėmesį į sąlygas, kurios toliau kursto karinį konfliktą ir leidžia pažeidinėti žmogaus teisę Sudane. Kieno ginklais kariaujama Darfūre? Amnesty International duomenimis ginklus Darfūrui tiekia Kinija ir Rusija, nors jos tai neigia ir yra pritarę Saugumo tarybos rezoliucijai, draudžiančiai ginklų gabenimą į Darfūrą. Bet to Kinija turi daug energetinių ir žaliavinių interesų Sudane. Ateinama paimti pelno ir matyti nestabili situacija yra tam palanki. Konflikto sprendimas, žmogaus teisių atstatymas Sudane priklausys nuo ES bendradarbiavimo su suinteresuotomis šalimis ir tarptautinėmis organizacijomis, įsipareigojimų kurioms to šalis nevykdo. Ačiū.